Netrukus laidoje. Ar aktorius Vidas Petkevičius sugebėtų atleisti neištikimybę? Kai man buvo 25 metų, pasakytų tu, ar atleisi savo žmonai neištikimybę, aš pasakysiu, niekada gyvenime. Na ir paskutinį šio vakaro susitikimas su kino ir teatro legenda aktoriumi Vidu Petkevičiumi. Žinia, teatro žmogui šventės ne didžiausios laimės laikotarpis, tačiau Vidas Petkevičius tikina, jog jo gyvenime gėrio pakanka ne tik tai per šventes. Nepriekaištinga reputacija, solidus teatro ir kino vaidmenų bagažas ir pomėgiai, kurie neleidžia aktoriui nusėdėti namuose. Taigi dabar Vidas Petkevičius apie savo gyvenimo šventes. Lygiai prieš 40 metų per pačias kalėdas nutiko neįmanomas dalykas. Vilniaus dailės instituto salėje buvo suvaidinta sero Andrew Lloydo Webberio roko opera Jėzus Kristus superžvaigždė. Jėzaus vaidmenį kūręs aktorius Vidas Petkevičius pats to nesitikėdamas tapo disidentas. Išoriškai Kristų primenantis žmogus, barzduotas ilgaplaukis, tuomet jautė, žaidžia su ugnimi, bet buvo jaunas, naivus ir apie pasekmes negalvojo. Pirmo kurso studentas, man buvo labai netikėta, aš net nežinau, iš kur Kęstutis Antanėlis sužinojo apie mane. Nors aš tuo metu jau studijuodamas, aš buvau tokios grupės, kuri vadinasi Kraidoks vadovas. O išvertus iš anglų kalbos, tai reiškia, kai Šedorių kultūros namų estradinis ansamblis. Reiškia, tenai mes grodom šokiams ir taip toliau, dalyvaudom apžiūrose. Ir net 73 metais buvom užėjome trečią vietą Lietuvoje. Pasidalinom kartu su Druskininkų kultūros namais, kuriam vadovavo įžymusis Mikas Uraučius. Gyvenimo ir scenos patirties sukaupęs aktorius ir dainininkas šiandieną drąsiai rėžia. Opera yra pats geriausias visų laikų pramoginės muzikos pavyzdys. Geriau nei Bitlai, Pink Floyd ir Queenai kartu sudėjus. Įsitikinęs, kad kuriant Jėzų Kristų, kompozitoriaus ranką vedžiojo pats Dievas. Dėl to jis ir parašė šią fantastišką muziką. Fantastišką vaidmenį ir atsimenu, man atrodo, Antanėlio žmona iš kažkur iš Afrikos gavo tokį rūbą specialą, tokį labai gražų, tokį paprastą visiškai, bet tokį, reiškia, drobinį baltą rūbą, kurį aš vilkėjau, reiškia, premjeros metu. Aišku, buvo labai daug nedrasos, nes tuo metu visur zujo, reiškia, saugumas ir taip toliau. Mes bijojom, reiškia, pakliūti, taip sakant, į jų rankas. Ir premjera buvo paskirta 8 valandą. Mes pradėjom 6, o 7 atvažiavo saugumiečiai, norėdami mus, taip sakant, supakuoti. Bet pamatė, kad jau viskas vyksta, jau nėra kaip. Nu, jie galvoja, mus visus išgaudys vėliau. Nu, taip ir buvo. Pirmiausia, aišku, nukentėjo pats Antanėlis. Nes jį ten išsikvietė ir jam pasiūlė išeiti pačiam geriau iš visi instituto, kuriam jisai mokėsi tuo metu. Nu, mane prižiūrėjo, manęs kažkaip nelietė, bet matyt per Tamuliočiūtę mane, taip sakant, koregavo ir taip toliau. Kadangi aš norėdavau išvažiuoti į ūsienį, sakysim, į turistinę kelionę, buvau padavęs pareiškimus į Portugaliją, Austriją, paskui galų galėjau, man nusibodo, kad vis atmeta, padavau pareiškimą į Lenkiją ir man net į Lenkiją neišleido, žodžiu, buvau neišvažiuojamas. Daugiau tokių ekstremalių kalėdų nepasitaikė. Audringesni būdavo tik tai naujieji metai. Vidas sako, kalėda švesdavo tyliai su šeima ir tėvais Kaišiadoryse. Apie aktorių susibūrimus teatre nebuvo nė kalbos. Tuometinė teatro vadovybė darė viską, kad tik tai jiems sutrukdytų. Kūčių vakarą teatre, o ne namuose, stengiasi kuo ilgiau užlaikyti ir jaunimiečių spektaklius plūdusių žiūrovus.
specialiai 24 gruodžio uždėdavo kokį nors patį ilgiausią spektaklį. Aš puikiai atsimenu, kai vieną kartą buvo šitas Meilė ir mirtis Veronai, kuris vienas iš ilgiausių mūsų spektaklių. Ir baigdavosi ten apie 10:30 ar 11:00, reiškia, vakare. Ir mes, pavyzdžiui, aš asmeniškai sėsdavau į traukinį, į patį paskutinį, ir važiuodavau į Kaišiadoris, kadangi ten mano, taip sakant, tėveliai ir visa giminė susirinkdavo. Ir mes ten švesdavom, reiškia, kūčias, taip sakant. Vaikystė, jaunystė, kokios dar gaudavo dovanas? Ar tai kelia šypseną, palyginus su dabartiniu? Be abejo, be abejo. Tai ten, aš atsimenu dar, kai visai mažas buvo, ten sausainis koks nors būdavo pakabintas ant eglutės, tai laukdom, kada leisdavo nusikabinti tą sausainį arba saldainį. O senis ką atnešdavo? A senis irgi atnešdavo, ką nors tokio labai kuklaus, nes nebuvo iš ko, to labiau, kad mano tėvelis buvo geležinkelietis, tai mes labai vargingai gyvendavom, nes man jau pačiam teko dirbti, jau po 7 klasių aš jau buvau krovėjų, dirbo labai sunkiai, kraudavau cementą, šiferį ir taip toliau, taip toliau, žodžiu, nebuvo iš ko net ir tų dovanėlių paruošti, o mes buvom 4 vaikai šeimoje, žodžiu, viskas labai sunkiai. Su pirmąja žmona aktorė Kristina Kazlauskaitė Vidas susipažino Kaišiadoryse, o susitokė mokydamasis konservatorijoje, bet po 2 metų išsiskyrė. Priežastis, sako, paprasta, nesutapo charakteriai. Laimei, antras kartas nemelavo ir pažintis su Violeta į šipulį sudaužė vidinį aktoriaus nusiteikimą antrą kartą nevesti. Violeta, sako, nuostabi žmona, ji rūpinasi dukromis, namais, netrukdo vyrui atsidėti kūrybai. Vat kaip sako, kai, reiškia, obuolys perpjautas į didelis, tai aš nebejoju, kad tai mano žmona yra ta antroji pusė, kurią galima sudėti ir bus tas vienas obuolys. Kokia jūsų pažinties istorija, gal kalėdinė? Ne, pažintis labai paprasta, jinai tuo metu irgi gana sunkiai, reiškia, gyveno, jinai mokėsi universitete neakivaizdinė vokiečių kalbą. Ir atėjo, kadangi, kaip sakiau, sunkiai vertėsi, atėjo dirbti į jaunimo teatrą, atėjo dirbti kasininkė. Nu ir taip mes susipažinom iš pradžių, taip lyg nieko nebuvo ir paskui kažkaip staiga, netikėtai visai pradėjom artimiau bendrauti ir va taip jinai tapo mano žmona. Aktoriaus profesija sunki ir nedėkinga, todėl Vidas juokiasi, kad pavyzdingo vyru būti tikrai nelengva. Scenoje tenka kurti sudėtingiausius vaidmenis, atlikti netgi akrobatinius triukus, tenka milžiniški krūviai. Aktoriui nesiki dėl to buvo netgi sušlubavusi sveikata, o dėl stuburo skausmų gulėsi į ligoninę. Vis dėlto sunkiausia spektakliui pasibaigus ir grįžus namo išeiti iš vaidmens. Nu, sakysim, kad ir vakar aš vaidinau šitam pagalvinyje, reiškia, žmogų, tardytojo tokį baisų, kuris gale, reiškia, pabaigoje nušauna žmogų. Nu, tai įsivaizduojat, kaip man po to jaustis. Tai ilgai žmogus negalėjo į save grįžti, nes, taip sakant, tie vaizdiniai ir tie darbai tavo bjaurus, juos turi kažkaip išlieti iš savęs. Ir jie netaip greitai nusileidžia, kaip sakant, kaip tą įtampą į žemę. Žodžiu, ilgai neužmiegi, ilgai kankiniesi, kol nurimsti. O kas gero iš šitos profesijos? Šlovė gerai? Ne, šlovė, aš niekada negalvoju. Apie jokią šlovę aš visą laiką norėjau gerai dirbti. Tai reiškia, kad tu turi labai gerai padaryti vaidmenį. Kitaip sakant, tu turi tiek įeiti į tą personažą, nu, tiesiog pasikeisti, kad būtum visai kitas žmogus. Kartais pavyksta, kartais ne. Ir va tame toj būsenai, kai tu absoliučiai visai kitas, tu net kartais pats nustembi, kad tu visai kitaip elgiesi, kad tavo judesiai kitokia, kad tavo mąstysena kitokia. Va tai yra, man atrodo, pats didžiausias džiaugsmas. Aktorius džiaugiasi, jog vaidinant kine ir teatre, jam nuolatos tenka dainuoti. Taigi surinkęs krūvon dainas, jis išleido 2 dainų albumus ir dainavo vaizdo klipą. O įsidrasinęs, sako, netgi jėgas išbandė Lietuvos dainų 10, kur buvo pasirengęs demonstruoti visas net 4 savo balso oktavos galimybes. Deja, nepavyko.
dešimtukė nepavyko to padaryti kažkaip. Mes buvom labai siaurus rėmus įgrūsti, nes mums davė kažkokį sąrašėlį tokį mažą, iš kurių galima įsirinkti dainas. Ta prasme, toms dainoms buvo parašytos orkestruotės ir orkestras daugiau nebegalėjo ką nors kitą groti. Jeigu tu nori naujos orkestruotės, mokėk 700 litų. Nu, tokių galimybę bent jau aš tikrai neturėjau ir, žodžiu, baigėsi, bet taip, kaip baigėsi. Bet neblogai ten sekėsi? Mes visai neblogai ten pasirodėm, iš tikrųjų. Ir mus žmonės mylėjo, bet vat, kadangi balsavo patys dalyviai, tai vat, jie mus ir išbalsavo. Kur kas mielesni kolegos jį supa televizijoje iš serialo Giminės. Jie vido neišbalsuoja štai jau netgi 20 metų. Pirmoje jau legenda tapusio serialo Giminės dalyje vidu teko, galima sakyti, pirmojo nepriklausomos Lietuvos laikų sukčiaus vaidmuo. Serialo tesinyje nesąžiningo muitininko. Blogiečių vaidmenis aktoriui leidžia tobulėti, tačiau gyvenimo negadina, nuotaikos taip pat. O nepriekaištingos reputacijos vyras, sako, rado savo pozityvumo receptą. Net kai ir kažkaip ir blogas aplinkybės, stengiuosi neįsiskaudinti, nes kaip yra. Sako, tu esi pats savęs, taip sakant, nu, vairuotojas. Jeigu tu norėsi įsižeisti, tai tu įsižeisi. Bet jeigu ne, tai neįsižeisi ir tas, taip sakant, tavęs nelies. Kažkur, kaip nuo žasies, sakysim, vanduo. Reikia save apsaugoti visada nuo blogų, taip sakant, žodžių, blogų minčių, blogų darbų. Kažkada karjeros pradžioje aš galvoju, kad iš viso reikia būti tiesiog idealiai geru ir viskas. Žiūriu, kad man tiesiog, nu, neduoda visai vaidmenų, nes aš tas geras žmogus kitų visai nejaudina. Nes žmogus turi būti pilnas, kadangi jame ir blogų savybių, ir gerų yra. Na, aš tada pradėjau kapstyti save, taip sakant, ir tuos blogus bruožus. Ir vat, iškapščiau, ir kaip jūs vat, sakote, ir serialus, ir kitur, vat, parodau tos savo blogus bruožus. Artimi žmonės galėtų paliūdyti, vidas būna visoks, ir supykęs, ir susierzinęs, tačiau laimiai neilgai. Blogas stengiuosi neeskaluoti, sako nuolatos besišypsantis aktorius. Atrodo, kad prieš 40 metų suvaidinęs Jėzų Kristų visam gyvenimui išmoko gerumo pamokas. Ir atlaidus, o gerus darbus daro tyliai. Aš darau tyliai, aš nemėgstu tų masinių dalykų, visiškai nemėgstu. Net ir jeigu tenai ar vaikam kažkas renka pinigus, aš geriau jau pats nunešiu ir paduosiu. Nelabai tikiu tais visais dalykais, nes visada tas didelis laivas būna apaugęs kiaukutais visokiais, žinai, apnašom. Manau, kad ten yra ir visokių tokių nelabai gerų, nes girdėjau, kad yra nelabai gerų dalykų, dėl to, sakau, aš stengiuosi individualiai, be jokių, taip sakant, didelių reklamų daryti tai. Be didelės reklamos jis nusifilmavo ir naujame istorinėme epe Tadas Blinda pradžia, kuri Manto Šavelio romano herojui ponui Gruiniui suteikė tikrai netikėtų spalvų. Iš baudžiauninkų baudėjus tapo atlaidus geraširdiškas ponas. Labai norėčiau, kad žiūrovai iš mano herojus pasimokytų būtent atlaidumo, sako vidas, nulato žiūrintis netikėčiausiomis talento spalvomis. Nebus. Aš ir gyvenime keičiuosi. Jeigu sakytų, jeigu kai man buvo 25 metų, pasakytų tu, ar atleisi savo žmonai neištikimybę, aš pasakyčiau, niekada gyvenime. Dabar aš atvirkščiai niekada nesakyčiau tokių žodžių, nes gyvenimas pasiūlė tokių variantų, tokių dalykų, kad tu, aš nežinau, paskutiniam žmogui gali atleisti. Taip, kad ta neištikimybė nėra toks pats jau baisiausias dalykas. Vida, bet jūs atleidote kine, o gyvenime? Ir gyvenime. Tiek šio gražaus kalėdų vakaro istorijos. Susitiksime jau kitais metais ir tuomet kalbėsime tema nauji metai, nauji lapai. Važiuok į namus.
Kartais maišai, pavyzdžiui, pomidorais, česnako ten kokia skonė, arba cukinija su griešiais, arba moliūgas su griešiais, arba moliūgas su juodoju ridiku. Įvairių, bet tai ir, aišku, vaisių sultis irgi gerim, nes 3 kartus per dieną reikia gerti daug įvairių sulčių. Tai va, tai per 10 dienų mano vyras numetė 10 kg. Na ir visą tai jau bus kitoje mūsų laidoje. O jūs būkite laimingi šį gražų vakarą, o mes dėkojame, kad šiais metais buvote kartu su mumis. Smagių ir šiltų jums kalėdų susitiksime kitą sekmadienį sausio 1-ąją. Tuo tarpu gero vakaro ir malonios paskutinės metų savaitės. Ir žinoma, likite sveiki.